Moderna, Sugnimo Moderna. Se é que não teve Oscar, isso gritado, viu? Ну, Полин, как это Линк, как это? Oskarai, sveikinam tave su gimtadieniu. Ir Sofija sveikina va. Labas, Oskarai. Sugimimo diena. Taip? Pas jūsų bičiuką? Nu? Nu? Labas, taip? Iki gero gimtadienio. Daug dovanų. Bučkis. Pasis bučiuką, nu? Mua. Nu, pasis kokio bučiuką. Mua. Va, šaunuolė. Oskarai, sveikinam tave su gimimo diena. Linkime daug žaislų ir laimės. Būk sveikas, berniukas. Bučkis. Gimimo diena, sugimimo diena. Oskarai, sveikinam tave su gimtadieniu ir linkim būti sveikam, stipriam. Ką dar palinkėsi? Aš tai jau palinkėsiu. Turėti daug draugų. Nu, sakyk, Jūsų, ką tu palinkėsi? Tai tu garsiai sakyk. Oskar, girdi. Sakyk, Oskar, garsiai. Aš palinkėsiu lėktuvą, kuris skristų su valdymo. Nei, mes padėsim tą norą išpildyti, ne? Ką Oskar turėtų lėktuvą su valdymo. Nedidelį visą. Draugų, sveikatas, meilės, laimės, santarvės. Laikykis, Oskarai. Ir iki susitikimo. Susitikimo, daug žaisim. Iki. Bala! Labas, Oskarai. Sveikinu tave su ketvirtu gimtadieniu iš Londono. Linki tau sėkmės, sveikatos, auk didelis, klausyk tėvelių. Ir tu juos susitiksim šiais metais. Iki. Tiesiogiai iš karantino zonos. Linkėjimai, Oskarai. Auk didutis, būk gerutis. Nors ir trukdo mums karantinas, bet vis tiek mes norime pasveikinti Oskarą su gimtadieniu. Daug. Linkim sveikatos, gerų metų, svarbiausia nesusirg, išlikti sveiku ir laimingu vaiku. Į kuprinikę vėl nešiotis pradėk visur. Mes šypsom. Gyveno kartą mažas berniukas, jis buvo vardu Oskariukas. Užsimanė torto paragaut, mamytė sako, tuoj palauk. Gavo Oskaras tortą savo, dabar jisai laimingas tapo. Dabar norėtų dovanų, didelių ir nuostabių. Su gimtadieniu, Oskarai! Sveikinu su gimimo diena, linkiu tau daug žaislių. Tu esi mano pats geriausias draugas ir aš tave labai myliu. Sugimimo diena.
Sveikinam, Oskarai, tave, 4 metukai, būk stiprus. Močiutė, ką sakysi? Būk stiprus, klausyk mamytės ir tevelio ir auk didelis. Oskarai, būk auk didelis, nesusirk su mamytė. Kaip čia dabar pasakyti? Su tėveliu būk sveikas. Su tėveliu, su mamytė būk sveikas, mylėk juos, apkabink, auk didelius. Tau linkėjimo siunčia prosenelė močiutė, matai? Pamojokit, mama. Močiutė, prosenelis Ignas. Senelis Ignas nori tau linkėjimų didelius, daug sveikatos. Prosenelis Ignas, o senelis Romualdas. Ir močiutė Vita, bučkis, siunčiam tau visiems. O, Oskarai, padėkosim močiutėj. Gerai, Oskarai, atsistok tada kartu šalia viens šalia kito mūsų močiutę, nusifotografuosim. Žiūrėk močiutė, Oskarai. Sakyk čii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 i
Ir papasakos. Taip. Sveikinu iš viso širdies tave su ketvirto gimtadieniu. Buvai toks mažas, gležnas, tilpai mūsų rankose. Linkiu tau dar daug, daug, daug pirmų kartų. Ir visada, visada žinau, kad mes, aš, mama ir tavo tėtis visada būsim šalia. Su gimimo diena, su gimimo diena. Džiaukis, Oskarai, vaikystė ir būk laiminga. Pavojas Nora. O mes sakom, seneliu. Nu, visi kartu. Su gimimo diena, su gimimo diena, su gimimo, su gimimo, su gimimo diena. Stipriau. Oskarai, tave. Valiu, valiu. Būk stiprus. Valiu. Pus, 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 pus. Arčiau, arčiau. Va, ir mama įkėtis. Tai kiek, Oskarai, tau metų? Oskarai, kiek tau metų dabar yra? Keturi. Keturi. Valiu. Nu? Pus, pus. Nu, pus. Stipriau, Oskarai. O, šaunuolis. Išsipildys noras.